Šio epizodo partneriai išsamios automobilių istorijos ataskaitos Car Vertical bei mano mylimi patronai. Labas, gerbimieji mano sekėjai, aš jūs myliu, tokia mano žinutė, ir įrodydama savo meilį jums, aš noriu surengti konkursą, kad pasikelčiau savo, esmė šito konkurso, kad aš jums noriu atsidėkot, nes jūs man esat svarbiausi. Pakirpsim. Man, jūs žinokit, esat patys svarbiausi iš visų žmonių. Ne, geriau jau nepadarysi, žinok, man... Gerai, man jūs esat svarbiausi iš visų žmonių. Gerai, o dabar apie patį konkursą. Šiuo metu spalio 11 dieną Lietuvos socialinius tinklus, o dar tiksliau Instagramą, sukrėtė lyg šiol Lietuvoje nematytas, negirdėtas ir analogų neturėjęs konkursas, kuriame mama, žmona, nuomonės formuotoja, atlikėja, renginių vedėja, X-faktoriaus dalyvė, visas įkvėpimo dienoraštis Julija Žižė. Oho, Julija, savo gyvos vaizdo transliacijos metu tokio plataus profilio CV-tai nepristatėt. Paulius Ratkevičius, treniruotės. Aha. Solveiga Mikolaitytė, ar ne? Irgi gyvenimo būdas ir visa kita. Gyvenimo būdas ir visa kita. Žolynaitė, kosmetika, makijažas. Supratau, Julija, o kokia yra jūsų supergalė? Aš neaišku ką ir kur ką. Julija Žižė pralašinėjo BMW X3. 2012 metų. Ar kiek ten tų metų jam palaukti? Nesmėtė metų. Neprisimenu metų. 2012 ar 2014, aš vis dar maišau. 2012, Julija, 2012, susikaupkit. Ai, beje, tame pačiame konkurse buvo dar galima laimėti ir papus, bet ten žiauriai neįdomi siužeto linija, tai aš tą tiesiog praleisiu. Boobs, boobs, boobs. Norėjus jums dalyvauti konkurse, tai yra varžytis dėl pagrindinio prizo, sąlygos buvo labai paprastos. Žinat ant laimėk mašiną puslapio. Taip. Pasakate visus, kurios tas puslapis seka. Tai yra 31. Ir viskas? Ir viskas. Ai, nu tai gal nėra jau taip baisiai. Dalyvaujate aktyviai mūsų laivose, stebite mūsų storius, žiūrite, kada paskur ką išgirstate žodį, raktažodį lyja. O dieve, tai aš čia turiu visą darbo dieną šitai nesąmonį dedikuoti. Tada išgirdę raktažodį lyja pas kažkurį akauntą, mes specialiai išmėtėm, kad jūs būtumėt aktyvus ir žiūrėtumėt smalsiai ir kad gaut, kad jums patiems būtų įdomu žaisti šitą žaidimą. Įdomu žaisti šį žaidimą. Nu tiesa, neįsivaizduoju nieko įdomiau, kaip dirbtinai įdėmiai sekti 30... Visus 31. Pardon, 31 man lyg šiol absoliučiai neįdomu Instagramo profilį, kuriame... Gyvenimo būdas ir visi kita. Ir atidžiai dokumentuoti kiekvieną profilio savininko pirstelėjimą. Kiekvieną dieną būkite aktyvus ne tik storiuose, bet būkite aktyvus ir po mūsų nuotraukomis. Ai, sąlygos dar nesibaigė? Draugaukime, dalyvaukime, būkime aktyvus. Vienu žodžiu suprato. Pilnam etatui pasisamdo žmogų, kuris už jūs sėdės Instagrame ir kaip idiotas lauks žodžio lyja. Lyja. Lyja! Išgirsta atlyja ir visiems iškart noriu, dalyvauju! Jeigu 8 metų senumo 3 litrų benzininio variklio miesto visureigis jūsų visgi nedomino, ir jūs labiau norėjote tapti konkurso steigėjų, partnerių, globėjų, mecenatų. Tai yra, jeigu jūs norėjote tapti vienu iš tų 30 gerumo akcijos ambasadorių... Jaučiuosi kaip kokia, nežinau, išgelbėk draugą gerumo akcijos ambasadorė. Labai džiuguosi galėtume būti viso šitos dėkingumo akcijos dalimi. Jūs esate lobotomijos pacientės. Jums tai reikėjo susimokėti 500 eurų. 500 eurų. 500. 500 eurų. Tavo operaciją reikia padaryti galvus. 500 eurų Zizui. Atsiprašau, Žižiai. Iš tiesų labai džiuguosi, kad abu online šarlatanai turi labai panašią pavardę. Tada nebekyla jokių abejonių dalyvauti ar ne šitam šūdų malūne, kai tau pačiam jis yra pasiūlomas. Nu, nebent esi lobotomijos pacientė. Prie konkurso aš prisijungiau visiškai paskutinę minutę. Pirmą kartą sulaukus pasiūlymo, aš jis net nepatikėjau, kad tai tiesa, tai praignoravau. Po to labai ilgai galvojau ir šiandien labai džiaugiuosi prisijungus. Panašu, jog pernelyg ilgai negalvojai. Bet hei, jeigu tau parašo Žižė, ane, nu gerai, tu... Duok 500 eurų laimėk ir tau sakot, jo, ir tau duok 500 eurų, nu tai tu esi tas žmogus, kuris klikina ant banerio laimėk planšetą. Tu esi vertas, kad tau taip nutiktų. Nenukrypkime, 500 eurų ir tu buvai vienas šio konkurso veidų. Na, nebent esi Naglis Bierancas. Visi dalyviai, kurie dalyvauja šitame konkurse, ant mašinos metasi po 500 eurų,
o man nereikės nieko prisimesti. Arba Bunkė. Bunkė nemokėjo 500 eurų. Arba Gurevičiūtė. Gurevičiūtė nemokėjo 500 eurų. Dar girdėjau, jog galėjote gauti 50% nuolaidą įnašų, jeigu esate Viktorija Siegel. 250 prašė iš manęs. Žiūrėkit, jeigu jūs net neįsivaizduojat, kas yra visi šie išvardinti žmonės, tai tik noriu pasakyti, nesijaudinkit, tai šioje istorijoje yra visiškai nesvarbu. Gurevičiūtė, ar ne, bus visko laidos vedėja ir irgi labai labai faina influencerė. Gavau laišką iš Visuomenės sveikatos centro su prašymu paraginti savo sekėjus nekeliauti, atsisakyti vakarėlių, atsisakyti nebūtinų susibūrimų, bet negaliu būti nesavimi. Nu kaip gali atsisakyti tokio grožio? Jeigu Instagramo konkurso aktualijos jums yra tiek pat įdomios, kiek Gerdai Bieliauskaitei, man ant tiek neįdomu. Tai šis konkursas, kaip ir bet kuris kitas, pro jūsų akiratį būtų prasmukęs nepastebėtas. Bet kaip jau minėjau šio epizodo pradžioje, arba kaip kai kurie galėjote suprasti iš dalyvavimo sąlygų, šis konkursas buvo toli gražu nuo eilinio. Lietuvoje aišku to nėra buvę. Dėl to, kad tai buvo pirmosios Lietuvoje tokio masto Instagramo loop giveaway arba grandininės dalybos. Arba liaudiškai tariant MLM, bet prie to aš dar prieisiu. Pro visą šitą Julijos Žižės gerumo akcijos pučiamą miglą. Mes ir norim jums atsidėkodami, visi atsidėkodami. Dėkodami už visą šitą draugystę, kad esat su mumis ir mus stebit, mes dėl to ir sugalvom padaryti šitą konkursą. Kiaurai mačiusi viešųjų ryšių, socialinių tinklų ir reklamos specialistė Justė Gvazdaitytė. Jau sekančią dieną, spalio 12, ant savo Facebook'o sienos pasidalino labai taikliomis įžvalgomis apie tai, kaip šis konkursas pramušė lietuviško Instagramo dugną ir apskritai yra šūdas. I think I can smell shite. Spalio 13 dieną Justės publikacijos įžvalgomis ir jos pačios interviu buvo pasidalinta portale 15 minučių. Nors... Pala, man atrodo, dabar kažkaip kitaip reikia tarti, ne? 15 min. 15 min. 15 min. Supratau. Pas spalio 14 dieną savo išvalgomis apie Žižės iniciatyvą asmeninėje Instagramo paskyroje pasidalino Naglis Bierancas. Vat kieno aš noriu k*** išvalgų gyvenime, tai Naglio fucking Bieranco. Šiuo atveju greičiausiai priklausai mažumai Dominikai. Pašnekame apie tą konkursą, kurį aš asmeniškai pavadinčiau, jeigu aš būčiau čiuvelis su labai ilgu b***, pasičiulpčiau savo, bet kadangi taip nėra, esu tiesiog paprasta Instagramo prostitutė, kuri už bet kokį dėmesį padarys bet ką. Ir va tada šūdas iš tiesų pataikė į ventiliatorių. Apie Žižės konkursą kalbėjo visi ir jų močiutės. Dar vienas didelis savaitės gražus įvykis, tai yra laimėk automobilį konkursas. Yeah. Ir jo geras kūnas. Apie populiariausią konkursą, kuris įvyko čia. Influenceris, kurį man bandytų prakišti seną bamsą. Kas buvo šitas dalykas, aš iš vis negirdėjau. Apie Žižį tai vis jau užsimeni. Nu tai galim pašnekėti. Populiarusis Instagramo konkursas. Jūs dalyvavote tam konkurse? Ar visgi tik stebės? Kūrė skečius. Nu tai ką, labas rytelis! Jau sukruto visi žmonės! Nieko nelaukia čia ir dabar. Iškart maišiuką, Lidlo, galėsit pasilikti savo. Saldžią bulvę, momentaliai, jau. Įsivaizduokit, jau kažkas gaus saldžią bulvę, ne paprastą, o saldžią. Polink mus visus net tų, kurių nemėgstė. Nes tu gali laimėti. Prašmatinius pirmos klasės 2025 metų itališkos kolekcijos. Rūks. Pralaimėsim jų mašiną. Planuojam susimesti su Marku po 500 eurų. Ir nežinau, kokią mašiną už tų eurų išeina. Aš nesustosiu ir visiems dovanot Bobcatą, BMW, Volkswagen, Tiltą, Senuką. Ir pagrindinis, aišku, prizas yra mašina, spausdinimo mašina. O infuzeriai, kurie norite atsidėkoti savo sėkėjams, galite prisijungti prie mano konkurso, pervedę man štukytę pinigų. Naują, nupirksim iš salono už štuką eurų. Bet turėsi dar štuką kitų akauntų pafollowinti. O naujienų portalai apie šį Instagramo reiškinį rašė tiek daug, kad dažniau išeidavo tik straipsniai apie kasdien gerinamus koronaviruso sergamumo rekordus Lietuvoje. Nes matot, be to, kad šio konkurso formatas arba schema buvo mažų mažiausiai įtartini. Viskas yra labai cool, puikiai schema, kartokit. No, God, please, no, no! Ir be to, kad asmeninė nauda buvo dangstoma kažkokiu idiotišku altruizmu. Visada duok žmogų, visada eik, aukok, atiduok. Pasirodo, iniciatyvos pionierė biški truputį pamiršo paminėti keletą svarbių konkurso detalių jos teigėjam. Nors pala, Julija, man atrodo, jos vadina šeimos nariais. Aš organizuodama šitą konkursą realiai paėmiau jūs visus, ne tai kad... Savo visus tokius visai, kad būtų vos ne kaip šeimos nariai. Siurprizas, pagrindinis prizas BMW X3 yra pačios Žižės automobilis, kurio jai tiesiog nepavyko parduoti vasarį. Organizatorė tiesiai šviesiai nepasakė dalyvaujančiams žmonėms, kad tai yra jos mašina ir kad jinai, nu, pasakykim tiesiai šviesiai,
tikrai pardavė savo automobilį ir dar gerai pardavė. Koks kieno skirtumas yra kieno ta mašina? Na ir dar, kaip jau galbūt supratote, ne visi šeimos nariai vos ne kaip šeimos nariai buvo patenkinti sviruojančią skladkę. A kodėl man nereik prisimesti? Dovanoto arklio į dantis nežiūrima, bet mes nebūtumėm tikri lietuviai, jeigu to arklio neužsilaužtumėm, nepražiodytumėm ir nenusirašytumėm vinkodo nuo krūminių dantų. Vilnius Auto pardavinėja mano mašiną. Būtent iš ten internautai ir parovė Žižės Bemso vinkodą ir štai čia į aikštelę išbėga šio epizodo partneris Car Vertical. Nuostabus įrankis, kuriantis pasaulinį automobilių istorijų registrą. Įsivedę identifikacinį numerį į paieškos lauką Car Vertical portale, gauname labai išsamę Žižės automobilio istorijos ataskaitą. Taip, žvelkime kelis įdomiausius momentus. 2017 rugpjūtį automobilis buvo nupirktas Jungtinių Amerikos valstijų aukcione už 4570 eurų. Sumokėjom daugiau nei rinkos kaina. Nes apie derėtis mes nemokam. Automobilis buvo daužtas į priekį ir į galą ir tai rodo ne tik Kaupart žalos išrašas, bet ir nuotraukos iš paties aukciono. Visas ledinis atrodo kaip nauja. Kokio puikio stovio, visiškai kaip ledinė ir visiškai kaip nauja. Spalį BMW buvo pargabentas į Lietuvą, kur visa žala buvo suregistruota ir automobilis buvo suremontuotas. Tiesa, gruodžio mėnesį iš pirmo karto techninės apžiūros praeiti nepavyko. Ar perkam? Perka. 2019 balandį ir rugpjūtį Julija arba kažkas tuo metu vairavęs jos automobilį pateko į dar dvi smulkias avarijas. Važinėjau aš tuos du metus saugiai, laiminga ir tvarkingai. Nu kaip tai tvarkingai? Nieks niekada nelūžo. Nu kaip tai niekas nelūžo? Didžiausia atsakomybė mes jaučiam prieš šituos žmonės. Pasakyti jiems, kaip viskas yra iš tiesų. Tai kodėl tada jūs meluojat? Atėjo metas pakeisti automobilį. Valio. Ir šių metų vasario mėnesį Julija savo X3 bandė parduoti už 15 tūkstančių eurų. Va čia tai daugiau nei rinkos kaina. Čekit, aš gal iš esmės dėl to ir nedaryčiau kažkokios didelės tragedijos. Tas automobilis nėra naujas. Mašina daužta. Daužta jinai yra Buvo daužta. Nu ir kas? Viso Lietuvos autoparko amžiaus vidurkis yra turbūt kokių 15-16 metų ir tikrai labai daug žmonių važinėja su remontuotais automobiliais. Visos 80% Lietuvos mašinų yra daužtos. Nu, labiau kaip kas penkta, arba blogiausiu atveju kas trečia, bet čia jau nesigilinsim. Bet Žižės konkursinio automobilio stovis yra tiesiog dar viena tobula detalė į šią nuostabiai šūdiną istoriją. In the corner there is a shit! Nes nugi aišku, kad tas automobilis turėjo būti sudaužytas ir aišku, kad jis turėjo būti iš Amerikos parvarytas. Of course! Kitą kartą prieš pirkdami automobilį būtinai pasitikrinkite jį Car Vertical portale. Nebūkite kaip Žižys. Kai aš pirku mašiną, aš tikrai ten nesiknaisiu. Ar ten sudaužyta, ar suvartyta, ar dar kažkas. What are you fucking stupid? Car Vertical patikrina ankstesnių aptarnavimų grafikus, patirtas avarijas, ridos istoriją, istorinės nuotraukas, savininkų kitimą, vagystės, modeliui būdingus trūkumus ir kitą naudingą informaciją. Carvertical.lt arba per nuorodą esančią šio epizodo aprašymo pačiame viršuje. Ar jūs tikrai galvojat, kad mes esam tokie bukapročiai? Taip. Šou turi tęstis. Karavanas eina, o šunys loja. Loja tada, kada kas vyksta? Pavydas. Būkite laimingi, pavidoliai. Spalio 19 dieną Žižės Instagramo paskyroje pasileido gyvą vaizdo transliaciją, kurios metu buvo išrinktas automobilio nugalėtojas. Ir aišku, kad įvyko tai, dėl ko Julija buvo įspėta jau pirmosios gyvos vaizdo transliacijos metu. Tai aišku. Ar gali laimėti privatus akauntai? Tai aišku, kad gali. Tai aišku, kad laimėjo privati paskyra. Sekėjas numeris 13568 laimėjo BMW X3 visurį. Ko neplojat? Negalim patikrinti jo sekėjų ir negalim sutikrinti faktiškai, ar jis yra įvykdęs visas sąlygas dėl to, kad jo akauntas yra privatus. Kaip iš privatų matyti, ar seka trimieną? Čia geras klausimas. O kai su nugalėtoju buvo pagaliau susisiekta, šis kilnusis dovanų lietus darysiu kitas mažiau turinčias moteris laimingas. Dar smarkiau pylė veidų į asfaltą, nes mažiau turinti moteris taip jau gavosi, kad buvo automobilių prekybos ir remonto įmonės direktorius Lukas. Visiškai pritariu Lukai, čia yra wow. Ponia Karma nuo pat konkurso paskelbimo iki pat prizų teikimo visaip kaip tik įmanoma Žižiai signalizavo. Dėl dievo meilės nedaryk šito šūdo. Konkursas baigėsi ir atėjo metas, you guessed it, žalos kontroliai. Reputacija žostkai. 100% pritariu Stonkui ir bandydama susigražinti bent mažą dalelytę savo prarastos reputacijos. Jūs aišku suprantat, kokia yra mano nuomonė apie tą Žižės reputaciją, ne? You can't lose something you never had. Bet aš ties to nesiplėsiu. Spalio 21 dieną Julija išleido atsiprašymo video. Prisiemu visą atsakomybę ir visą kaltę.
dėl konkurso metu padarytų klaidų. Ir klasika laikinai pasitraukė iš socialinių tinklų. Geriausias sprendimas šiai akimirkai man yra pasitraukti iš socialinės medijos veiklos, kuriam laikui... Konkursas baigėsi. Ir šiaip gana senai baigėsi. Kol šis epizodas pasirodys mano kanale, žydžiais atsiprašymų jau bus kokios 3 savaitės, gal mėnuo. Ši prognozė pasitvirtino tik iš dalies, nes atsiprašymų įrašą Julija iš savo Instagramo paskyros jau pašalino. Žydžiai išsigando, žydžia paspruko. Tai jums, mėly žiūrovai, greičiausiai kyla vienas labai paprastas klausimas. Kodėl aš iš vis dar darau vaizdo įrašą apie šitą šūdų malūną? Good question. Trumpas atsakymas yra... Karolina Meskino manęs paklausė. Nuoširdžiai, Pauliu, baisiai įdomi tavo nuomonė. Ką tu manai apie konkursą dabar internete, kur mūsų Lietuvos influenceris pralašinėja X3 džipą ir kur turi pofollowing 30 žmonių, ten tokį sąrašiuką. Norint laimėti mašiną, tu matysi tą konkursą, baisiai įdomu, ką pasakysi. Tai va, aš dabar darau cėlą videką, kuriame aš atsakau jos klausimą. O ilgas atsakymas yra, visų pirma, šio konkurso atgarsiai panašu, jog netyla taip sparčiai, kaip aš tikėjausi. Praėti savaitį šitas dalykas nebuvo p*** visiems. Nu, tai dėl to mes ir šnekam apie jį, nes... Ir kitą savaitę nebus p***, bus p***, vėl. Bus p***. Aš taip pat maniau, bet praėjus daugiau nei savaitėj, tai vis dar išlieka opia tema. Dar lapkričio 2-ąją aš turėjau pasipildyti savo scenarijų, nes dieną prieš Rolandas Mackevičius į savo pokalbių laidą pasikvietė tą merginą, kuri yra labai garsi dėl to, kad išdavė bunkės buvusi vyras su savo vaiko krikšto tėvu, na ir labai svarbu, kokia yra jos nuomonė šito klausimu. O kaip tu apskritai žiūri tą konkursą, kuris vyko? Čia mes kalbam dabar apie tą Žyžės. Vilniuje lapkričio 2-ąją, lapkričio 4-ąją išėjo dar 3 straipsniai apie šitą nesąmonę. Lapkričio 14-ąją ir šiandien aš buvau informuotas, jog užvakar lapkričio 12-ąją išėjo dar 2 straipsniai apie Žyžę ir jos konkursą. Jesus Christ, it never ends. Visų antra, Julija mums pažadėjo, jog po šito konkurso seks naujas konkursas. Ir pasibaigs šitas konkursas, ir aš organizuosiu naują konkursą. Pala, aš sakiau, kad dabar lapkritis? Tai man atrodo, jau šį mėnesį turėtumėm sulaukti kosmoso. Šitas konkursas tai yra pirmas, bet jis tikrai nėra paskutinis. Ir prieš išduosiu jums paslapį. Tai klausau, Julija, ką atsakyti. Prieš kalėdas, manau, kad lapkričio mėnesį. Stebėkit. Nes mes vėl jau dabar organizuojam kosmosą. Ir nepraleiskime pro kisto fakto, kad dar ir kitos kiaunės. Ten tos, kur kitos kiaunės. Vis tiek grasina konkursais. Vis tiek padarysim konkursą. Maža ar didelį. Tai tiesiog neišsiemama tema. Įga įgauna naujas jėgas. O visų trečia ir visų svarbiausia, panašu, jog lyg šiol dar niekas nepriejo jokios konstruktyvios išvados dėl pačio konkurso formato. Kažkokia šiušara pasileido skemą, kuriame... Ne? Right? Bet tipo, kam... Juos ten pamovė, juos ten apgavo. Ne? Bet žodžiu, esmė tokia, kad tai buvo skemas. Tariamai. Ką? Kai jau tikėjusi, jog vėl tie patys sukals visus paskutinius vinis iš Žyžės socialinių tinklų karstą, galutinis produktas anaip tol neatspindėjo tikrųjų Instagramo loop giveaway savybių ir pasiekmių. Nors baigęs nagrinėti Žyžės bandymą išsivartyti iš gaidžio, Katleris rezumavo, jog konkursas buvo šūdas. Nu tikrai šūdas sumalė. Eigoje jis vis tiek pažymėjo, jog konkursas buvo geras. Geras. Ir kad visi iš to išlošė. Visiem win. Kas pralaimė? Na, Žyžė dabar turi sukaltą reputaciją. Ebe, netokį sukaltą, kaip buvo tas BMS'as, am I right? Am I right? Yeah, pablogit, pablogit, aš čia būsiu dar visą vakarą, mėly žiūrovai. Dieną prieš konkursą jo iniciatorė turėjo 90 tūkstančių sekėjų Instagrame, o šiuo metu turi mažiau nei 88 tūkstančius. Ore va, kaip sakoma. Nu, bet bent jau pardavė tą BMS'ą. Ir dar gerai pardavė. Stonkus visos analizės metu išliko šaltai skeptiškas. Man čia yra visiškas reputacijos gadinimas. Bet šiaip labiausiai kvestionavo dovanojimo automobilio techninį stovį, o ne konkurso schemos teisėtumą. Tu nevežiuoji su tuo. Galbūt spinta vaikų savo į darželį. Ir Stonkaus apibendrinimas nuskambėjo kaip kažkas, ką pasakytų gal nebent Henrikas Daktaras. Schemose yra tada, kai visus ir nieks tavęs ne. Na, Rolas panašu, jog artimiausių metų užkurs analogišką konkursą. Čia yra gera schema. Konkursas irgi yra geras. Čia yra grand deal. Puiki schema. Na, skonio reikalas. Žiūrėkit, aš dabar iš karto pasakysiu visiems, kurie tuoj bėgs maišyti kažkokių tai dramos puodų. Aš šią medžiagą naudoju tik tam, kad papasakočiau istoriją. Šiaip podcastas geras, epizodas labai juokingas ir jeigu per kažkokį atsitiktinumą jūs jo dar nematėt, tai būtinai nuėkit pažiūrėkit, kaip vyrai pažvengia iš Žyžės Instagramo storių. Dar prieš visus podcastus spalio 15 dieną savo asmeninėje Instagramo paskyroje apie Žyžės konkursą išstojo pasisakyti šios srities profesionalė. Dabar visi
patapo ekspertais. Instagramo rinkodaros specialistė Monika Ra. Monika Ra, klausykite, o kaip jūs? Kada atsiradot? Mam, žiūrėk, mane per teliką rodė. Pažiūrėjęs šią apžvalgą, aš tik supratau, jog Monika pasirinko ne tą profesiją. Nesupraskit manęs neteisingai, nediskredituoju jos kompetencijų ir žinių socialinių tinklų klausimais. Bet aš tiesiog manau, kad iš jos išeitų tobula politikė ir aš to jums tai įrodysiu. Žiūrėkite, mes dabar bandom išsiaiškinti, kokia yra Instagramo rinkodaros specialistės nuomonė apie Instagramo loop giveaways, tai yra grandininės dalybas. Iš pradžių Monika tiesiai šviesiai pasako, kad jinai nėra už. Aš nesu už. Tada jinai teigia, jog konkrečiai tik šis konkursas yra negražus dėl vieno jau anksčiau aptarto aspekto. Šis konkursas tik dėl vieno fakto yra negražus, tik dėl to, kad organizatorė tiesiai šviesiai nepasakė dalyvaujančiams žmonėms, kad yra jos mašina. Taip, tada mes galime daryti prielaidą, jog šiaip tokios Instagramo dalybos yra gerai, čia konkrečiai tik šios turi savo trūkumų, taip? Iš tikrųjų, geras prizas. Aš netgi dalyvaučiau jame, prisiekiu, dalyvaučiau. Ai, nu tada cool, išsiaiškinom. Tokio formato konkursai šiaip yra gerai. Ar aš esu už tokius konkursus? Mano nuomonė jūs žinote. Na, leidote daryti prielaidą, kad taip. Geriau rinkite natūraliai. Palaukit, Monika, aš jau biškį nebesuprantu. Jeigu reikėtų rinktis tarp tų kremukų ir tokio konkurso. Tik paaiškinu, kremukai Monikos pasakojimo kontekste yra tie standartiniai paprasti konkursai. Na, žinote, tie, kuriuose nereikia. Ir viskas. Tai Monika labiau palaiko grandininės dalybas negu paprastus konkursus. Aišku, toks konkursas, bet nesiūlyčiau. Vau, amerikiečiai kalneliai, man to migrena prasidės. Tai nesiūlote daryti taip kaip Žyžė, jūs esate prieš. Jūs žinote, kad aš visą laiką esu prieš. Ne, aš visiškai nesuprantu, kokia yra jūsų pozicija šio klausimo. Ar aš norėčiau sudalyvauti tokiam konkurse? Realiai tik tai dėl duomenų. Prieš 3 minutės aiškinote, jog konkurse dalyvautumėte dėl automobilio. Iš tikrųjų, geras prizas. Aš netgi dalyvaučiau jame, prisiekiu, dalyvaučiau. Šių metų birželio 8 dieną Monika savo asmeninėje Instagramo paskyroje pasidalino valandos trukmės gyva vaizdo transliaciją, kurioje jinai kalbėjo apie Instagramo algoritmus ir tuos pačius Instagramo loop giveaways. Bet dabar aš norėčiau paaiškinti, nes ne visi supranta, kas yra giveaway. Ir ten jinai pakankamai aiškiai kategoriškai pasakė. Tie, kur ten 100 ar ten 20 užlaikyti, tai yra blogai. Gerai, Monika, susikaupkit, man atrodo, kad jums informacinis insultas. Hipotetinis. O tai jeigu Instagramo grandininės dalybas darytų ne 30 žmonių, o tarkim kokie 4. Kaip tada? Šitas konkursas niekuom nesiskiria nuo konkurso, kuris dalyvaujate 4. A ne? Nes birželį tai kita dainelė buvo. Tie konkursai, kur tarkim 4 vienodi žmonės daro konkursą, kad ten pasirodyt vieno kitam, kitiems auditorijai, tai čia yra ne tas pats. Jūs čia apsikeičiat auditoriją ir iš tikrųjų tai yra, nu, neblogas dalykas. Vienintelis kitas asmuo be ponios Ra, kuris antiek nesugeba išsakyti savo pozicijos kažkokių konkrečių klausimų, yra Gitanas Nausėda. Tai sveikinu, Monika, jūs esate nuostabi kandidatė į Lietuvos Respublikos prezidentus. Niekuom nesiskiria, čia yra ne tas pats. Manau, kad iš jos išeitų tobula politikė ir aš to jums tai įrodysiu. Sakiau, visgi neteiskime Monikos, jos telefonas lūžo. Mano telefonas. Ir ji privalėjo padaryti šitą video. Privalau padaryti šitą video. Ponios Ra laimė nebuvo vienintelė pasidalinusi bevertėmis įžvalgomis apie Žyžės konkursą. Viename iš 3 lapkričio 4 dieną pasirodžiusių straipsnių, kuriais buvo bandoma gelbėti Žyžės reputaciją, pasisakė ir garsūs žmonės. Tai greitai užmeskime akį, ką mano galimai Julijos pažįstami greičiausiai užsakytoje publikacijoje. Taip, tai Dainius Martinaitis sako. Nesu didelis socialinių tinklų gerbėjas, Instagramo kol kas neturiu. Ai, tai... Okei, tada judam prie kitos nuomonės. Žiūrėkit, aš nesu kažkoks susireikšminęs Z kartos influenceris, kuris sako. Seniukai, tu net neturi tik to, ko ką tu iš vis supranti. Bet jeigu tu net literaliai neturėjai techninių galimybių savo akimis stebėti Žyžės nervinių lūžių. Negaliu kaip ima juokas. Get some help. Tai nemanau, kad tu gali kažką atnešti šią diskusiją. Aš nedarau recenzijų filmams, kuriuo aš nemačiau. Agnė ir Nerijus Juškos. Aš irgi neįsivaizduoju, kas jie tokie. Dalinasi. Geriau jau padaryti klaidą atleidžiant, nei klaidą nubaudžiant. Ir aš net nenutokiu, kaip ši citata yra pritaikoma Žyžiai, turint omeny, kad iš šūdo įlipo į pati ir niekada nebuvo pozicijoje kažką bausti ar kažkam atleisti. Gedimino Juodeikos manimu. Tai, kas prasidėjus, tęsiantis ir pasibaigus automobilio žaidimui įvyko viešojoje erdvėje, taps ateities psichologinių, marketingo bei daugelio kitų vadovėlių ir seminarų nagrinėjimo objektu. Well, shit, Gedai, the future is now. Ir atlikėja Ieva Zasimauskaitė pažymėjo, kad kritika ir patyčios du skirtingi dalykai. Visiškai pritariu ir manau, jog kritika ir patyčios skirtingai nei sektos ir krišnaitų bendruomenė yra du skirtingi dalykai.
Visoje toje plokštėje publikacijų, kurios dokumentavo kiekvieną Žižės konkurso perstelėjimą, buvo vienas labai įdomus straipsnis, kurį visi žinoma praleido. Liūdnai Lietuvoje pagarsėjęs automobilio konkursas nesužibėjo ir užsienyje. Instagram pradėjo influencerių tyrimą. Ai, ir užsienyje toks konkursas nežibėjo? Nu, aik, tu sau kas galėjo pagalvoti? Nuomonės formuotojų grupė, panorusi tapti Oprah Winfrey ir padovanoti savo sekėjams automobilį, dabar tyrė Instagram dėl jų politikos pažeidimų. Panašų ir liūdnai pagarsėjusį konkursą Lietuvoje rengė ir Julija Žižė su vyru bei kitais žinomais influenceriais. Užsienyje tokio pobūdžio veikla vertinama taip pat labai prieštaringai. Skirtingai nei Žižė ar visi steigiantys šį konkursą, jie atrinkti yra labai labai ta prasme. Kažkas Delfi redakcijoje visgi sugalvojo pasidomėti, kokia yra pasaulinė praktika su Instagramo grandininėmis dalybomis. Ir viena paprasta Google paieška tą kažką atvedė prie kelių BuzzFeed straipsnių, kuriuose buvo tyrimi absoliučiai analogiški konkursai. Žiūrėkit, aš suprantu, kad BuzzFeed'as paprastai yra... Aš turėjau santykių su ateiviu. Bet koks daugiau portalas jūsų manimų knysis ir aiškinsis, kokį šūdą Instagram'e išdarinėja influencerės mamytės, jeigu ne BuzzFeed'as? Rusijoje, Amerikoje vyksta tokie konkursai ištisai. Kylie Jenner daro tokius konkursus, Kim Kardashian daro tokius konkursus. Daug įvairiausių rusų muzikantų, dainininkų, ten yra klasikinis bairis. BuzzFeed'o redaktorė Stephanie McNeil kreipėsi tiesiai į Facebook'ą ir platformos atstovė spaudai Stephanie Otway. Palauk, jūs rimtai, bi Stephanie? Čia ką, Amerikoje moteriškų vardų pritrūko? Atsakė. Tokie konkursai prieštarauja kompanijos politikai ir šiuo metu mes tyrėme turinį, kad galėtume imtis veiksmų. Konkrečiai jinai turėjo mini Facebook'o spamo arba šlamšto politiką, kurią rasite bendruomenės standartų polapio sąžiningumo ir autentiškumo sekcijos 18 straipsnyje. Draudžiama bandyti arba sėkmingai parduoti, pirkti ar keistis tinklalapio privilegijomis ar produkto savybėmis tokiomis kaip paskyros, administratoriaus rolės, leidimai publikuoti, puslapiai, grupės, patiktukai ir taip toliau. O paties Instagramo privatumo ir saugumo centro polapyje bendruomenės gairių sekcijoje yra straipsnis Pasilėkime prasmingas ir autentiškas interakcijas, kuris neleidžia dirbtinai rinkti patiktukų, sekėjų, pasidalinimų, publikuoti pasikartojančius komentarus ar turinį, siūlyti pinigų arba pinigų dalybą mainais į patiktukus, sekėjus, komentarus ar kitą vartotojų įsitraukimą. Bet gerai, naruskinė, ne šitie? Nebedaro, tai reiškia, kad daug žmonių nepatenkintų matyti yra. I'm not surprised, motherfuckers. Tai jeigu kitą kartą būsite nepatenkinti, kad kitos kiaunės vėl bando įsukti analogišką machinaciją, paprasčiausiai raportuokite publikaciją kaip spamą. Kaip kokioji šiukšlių dėžė. Turiu kai ką prisipažinti, aš jums pamelavau. Pamelavau, kai sakiau, lyg šiol dar niekas nepriejo jokios konstruktyvios išvados dėl pačio konkurso formato. Nes podcast'e dar tos čia Ieva Mackevičienė tiesiai išviesiai pasakė. Instagramo taisyklėse neleidžia tokio dalyko. Tai kol rolas tame pačiame kanale labai aršiai agitavo, jog čia labai gera schema. Puiki schema. Jo pati žmona labai paprastai paaiškino, kad ne. Jeigu aplikacijos taisyklės, su kuriomis jūs patys sutikote susikurdami paskyrą toje aplikacijoje, jums yra nemotais, o savo reputaciją parduotumėt už panaudotą džipą su panoraminiu stogu. Štai dar viena priežastis, kodėl nepatarčiau steigti Instagramo grandininių dalybų. 2016 metų viduryje Instagramas atsikratė visų labai mylėto chronologinio publikacijų srauto ir jį pakeitė algoritminiu. Tai yra, užuot elementariai paeiliui rodydamas visas jūsų sekamų paskyrų nuotraukas, algoritmas remiasi jūsų interakcijomis ir vartojimo įpročiais ir pats parenka, ką rodyti ir ko ne. O kad išsiaiškintų jūsų pageidavimus, algoritmas naudoja samplingą. Nežinau kaip lietuviškai. Ima mėginį. Kai jūs publikuojate, tarkim, nuotrauką, Instagramo algoritmas ją parodo tik tam tikram procentu jūsų sekėjų, atsitiktinai ir pagal jų vartojimo įpročius. Remdamasis tuo, kaip jūsų nuotrauką įsitraukia tas procentas sekėjų, algoritmas nusprendžia, kiek dar jūs sekančių paskyrų pamatys publikaciją. Didėjant įsitraukimui didėja ir nuotraukos matomumo auditorija. Na ir atitinkamai, jei interakcijų nėra arba jų yra labai mažai, Instagramas nustoja plėsti nuotraukos matomumą. Situacija. Įsivaizduokite, kad turite 5000 sekėjų. Bet aš turėjau jų ištikimų. Pasidalinate nuotrauką ir Instagramas ją parodo, tarkim, 20% jūsų auditorijos. Nu, aš čia dabar pusę iš iknos traukiu, bet kind of suprantu. Reiškiasi, 1000 žmonių, kurie yra organiška jūsų pačių auditorija, kažkada jūs pasiekusi konkrečiai dėl va tokio turinio, pamatys nuotrauką ir labai tikėtina, jog į ją įsitrauks. Pustels patinka, pakomentuos, išsisaugos, kažkam nusiūs ir taip toliau. Dabar įsivaizduokite pasirašyti dalyvauti tokiame Žižės konkursėlyje. Oh yeah, į sveikatą! Jums parplaukė dar 5000 sekėjų, kuriems absoliučiai visiškai nerūpi, ką jūs keliate tą savo Instagramą ir ką jūs apskritai veikit gyvenime, jie tik nori laimėti Žižės BMS. Koks kieno skirtumas kieno ta mašina? Dabar jūs jau turite 10000 sekėjų. Congratulations! Pasidalinate nuotrauką ir Instagramas ją vėl parodo 20% jūsų auditorijos. Tik jau šį kartą į tą 20% įeis ir dalis tos auditorijos, kuri pamačiusi jūsų nuotrauką naujienų sraute, sakys I don't even know who you are. Ir jūsų turinį greičiau neįsitrauks, negu įsitrauks. O to labai nukentės galutinis nuotraukos pasiekiamumas, ilgainiui ir bendras jūsų profilio matomumas platformoje. Nes algoritmas vis dažniau jūs klasifikuos kaip neaktualų turinį publikuojančią paskyrą. Jūs pagaukit logiškai. Liaudiškai tariant. On a scale from 1 to 10, my friend, you're fucked. Dabar jūs turite du pasirinkimus. Gaunasi taip, kad jeigu jūs dalyvavote tokiame konkurse, jūs arba pastoviai turite tuos konkursus daryti. Šį kartą Monika taikliai. Kol neišsibarstė visi sekėjai, kuriuos surinkote paskutinio konkurso metu. Dėl to, kas krenta ir dar nukris,
man anei šilta, anei šalta. Jūs turite kuo greičiau steigti arba susimokėti už dalyvavimą kitame analogiškame konkurse, kad vėl gautumėte dozę sekėjų, kuriems absoliučiai visiškai nerūpi, ką jūs keliate tą savo Instagramą. Taip jūs tampate kažkokiu Instagramo narkomanu, kuris tiesiog pastoviai kaip užburtame rate imituoja žinomumą. Kad būtų toks pats kritimo ir augimo skaičius. Nu, tipo kaip sezis. Kasdien nukrentam kaip minimum po 500 ir paskui kitą dieną arba po 3 dienų kompensuoja tie patys followeriai. Tai reiškia, sugrįžta tie patys nukritę 500 ir dar pakyla 500. Tam, kad gautus, nu, natūralus augimas. Tai buvo labai lengvas atmazas, kad mes darom ten kitoj šaly konkursus. Vienintelis kitas jūsų variantas yra pralaukti to momento, kai visi nusirašys. Ir iš naujo taktiškai dėlioti. Kitaip tariant, jūs ką tik susimokėjot už nieką. Nu, kaip nieką jūs padėjot Žižį mašiną parduoti. Ir dar gerai pardavė. Žmonės moka į priekį, kad investuotų į svajonę, kuri negarantuoja jokios sėkmės. Tinklinėje rinkodaroje dalyviai moka pinigus su viltimi, jog tai prives juos prie asmeninio pajamas generuojančio verslo. Grandininių dalybų dalyviai moka pinigus su viltimi pritraukti daugiau sėkėjų, kas sąlygoja geresnės partnerystės su prekiniais ženklais ir pelningesnius reklaminių publikacijų tarifus. Liaudiškai tariant MLM'as, bet prie to aš dar prieisiu. Sakiau. Tai kai kitą kartą sugalvosite taip daryti, kaip Ruselis daro. Mano vyras labai užsivedęs, neseka Rusą. Arba jeigu kažkokia šiušara. Kažkokia šiušara. Pasiūlys jums dalyvauti gerumo akcijoje ir lieps jums į priekį susimokėti keli šimtus eurų, tiesiog nebūkite idiotai. Negaliu būti nesavimi. Šiai dienai mano Patreono paskyroje yra kiek daugiau nei 320 patronų, kuriems aš esu be galo dėkingas už paramą. Jeigu norėtumėte prisijungti ir jūs visas nuorodas į Patreono paskyrą, rasite šio epizodo aprašymo pačiame viršuje, o greitą video apie tai, kaip viskas veikia, rasite štai čia. 15 min. Teisingai, Jonai. Visiškai teisingai. Ir šiaip, jeigu ką, visai esu azartiška. He went. Galvojat, juokauja? Ar tikrai visi galvojat, kad Žižė yra tokia durnelė? Taip. Galima tiesiog nupirkti gerą automobilį ir sudalyvauti tokiam konkurse. Kam reikalingas tas influenceris? Girdit prekiniai ženklai, kitą kartą, kai norėsit pareklamuoti mineralinį arba kokį surelį, jums neapsimoka samdytis influencerio. Tiesiog nupirkite ir padovanokite žmonėms mašiną. Visada profesionaliai viską darau. Žiūrėk į kelią tiesiai. Čia yra grand deal. Puikiai schema. Schemose yra tada, kai visus ir nieks tavęs ne. Spausdinimo mašina. Ore guak, pavidoliai. Kiek kilometrų nuveitų takų išvaikščiotų. Mergytės drožia kaip su Dysonu siurbliu. Elito baliai sninga vasaros metu. Nieko negirdžiu atsikeliu. Patiriu tą jausmą, ką vadina dežavu. Prašiau klausyt gabalų. Jums reikia fotkių parašų.